Na, o mes pradėsime mūsų šios dienos numatytą jau renginėlį, kuris vadinsis Rekordai aukštyn. Gerai, dabar norėsiu pakviesti baristas, merginos, kurios darys mums kavą. Tai yra Vero Cafe merginos, Karolina ir Indrė, daugkartinės kavos ruošimo čempionato dalyvės, pieš pieno puta, kabodamos žemyn galvą. Jūsų logotipas atvirkščiai. Jūs po to normaliai? Teisingai, jūs kabėsite iki žemyn galvą, tada logotipas bus teisingai. Jums jau teko tai daryti? Ta prasme kavą, ta prasme aukštyn galvą, žemyn galvą. Aukštyn galvą, taip. Supratau, tai jums irgi bus savotiška naujiena, taip? Tikrai taip. Ok, mes pabandysime tai išvysti ir manau, kad kava bus puikiai. Ir piešinėlis bus geras. Beje, kodėl jos dvi? Jos viena kitai nutarė mesti iššūkį, kurigi geražiau nupieš pieno puta ant kavos. Tai bus latte arto tokia kaip ir rungtis. Kągi, žiūrėsime, yra, aš kiek matau, tokių, kurie supranta apie kavą tikrai nemažai ir manau, jūs įvertinsite vizualiai, kaip joms pavyko, taip? Mums nepadarys kavos. Kava jau padaryta, bet jinai bandys štai šiuos du podelius, šiuose dviejose podeliuose nupiešti pieno puta kažkokį tai paveikslėlį. Jau, jūs mane papirkinėjate. Gerai, ačiū labai. Na kągi, Indrė, gero skrydžio ir gražaus paveikslėlio. Pirmą kartą. Aš tai taip, ganėtinai plastiškai. Na, širdelė šiek tiek nesigavo, bet labai gavosi graži salelė. Pieno tai irgi labai neblogai ir bandykime antrąjį podelį. Įprastu būdu su kabaretėliu. Ir dar nuostabi gavosi graži pieno salelė. Puiku, na, paplokime Indrei tikrai už šaunų bandymą nupiešti širdelę. Na, bet kokia atveju buvo labai drąsi. Papasakok, ką tu čia nupiešė, Indrė? Čia širdelė yra po pieno, po kava. Išgeri kavą ir randi širdelę. Vat kaip čia viskas. Jūs pamatysite tą širdelę, kaip podelis bus apverstas aukštyn, dugnu. Taip, prašom. Karolina. Karolina taip pat dirba Vero Cafe. Ar seniai jau darote kavą? Virš metų. Virš metų. Virš metų darote kavą stovint tvirtai ant žemės. Taip. Kylam aukštyn. Kontroliuoti, kaip jos laikosi, kur stalas, kad viskas taip būtų. Mindaugas Anusauskas žino, ką daro. Palaikykime ją plojimais. Palaikykime, tikrai tai nėra paprasta. Jei bus smagiau, drąsiau ir tiesiog daugiau optimizmo, daugiau pozityvumo. Padaryti piešinėlį. Kavant žemyn galvą, kaip aš sakau, atsirandi visai kitoje dimensijoje. Kitas matavimas, kiti principai, kitas... Žinokite, gavosi širdelė. Tikrai gavosi. Aš ją taip matau. Nereikia persti podelį aukštyn galvą, aukštyn dugnu. Ir apviršų ir... Tuojame laiką. Karolina, 2 minutės 14,1 sekundės. Kavant žemyn galvą. O taigi plojimai Karolina, aišku.